Tad kazino Lietuvos krepšinio lyga nesiliauja skatinti tolerancijos bei meilės ne tik aikštėje, o ir už jos ribų. Pernai itin didelio visuomenės palaikymo sulaukė projektas Savas tarp svetimų. Šiemet lyga ir generalinis jos remėjas Tad kazino agituoja puoselėti šiltus jausmus savo gimtajam kraštui. Šiame krepšinio lygos sezone pasiūlyme programą Aš myliu Lietuvą su tikslu, kaip tęsiniui pirmos programos, daugiau pažinti pirmiausiai save, kad galėtum tikrai žymiai plačiau matyti ir mąstyti negu iki toliai. Taip, tam reikėtų pažinti savo šalį, žinoti savo istoriją, žinoti religiją, suprasti kitas tautas gyvenančias Lietuvoje ir tada tikrai visiems bus ramiau ir geriau. Tai toks mūsų tikslas. Pirmaisiais projekto ambasadoriais tapo Panevėžio Lietkabelyje žaidžiantis broliai Darjušas ir Kšištofas Lavrinovičiai, Lietuvos rinktinės bei Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis, Prienų Birštono Vytauto puolėjas Vytenis Lipkevičius. Lietuviai tikrai yra patriotai. Mūsų valstybė nėra labai dar sena, taip kad tie metai, kurie po nepriklausomybės, tai nėra didelis laiko tarpas ir mano to patriotiškumo dar neužmiršę mes esame, kokia buvo situacija Lietuvoje, dėl ko kovojom. O sirgaliai, manau, didelė dauguma tų, kurie dar pamena tuos laikus, perduoda tą dvasę jaunajai kartai. Manau, krepšinis yra neatsiejama mūsų jau, aš manau, ir kultūros dalis. Ir džiugina labai mane kaip krepšinio trenerį, kad krepšinis tai yra šeimos sportas. Kad į krepšinį ateina šeimos, ateina su vaikais, vedini net ir, kaip sakau, už rankos dar, kurie mokosi tik tai vaikščioti. Taip kad mane labai tai džiugina ir manau, tai nebereikalo yra vadinama mūsų antra religija. Vaikams labai svarbu tėvų pavyzdys, nes tiesiog jie nuo mažų dienų augdami mato tėvų pavyzdį ir seka juo. Tai tėvų meilė tėviniai bus geriausias, kaip sakant, pavyzdys vaikams. Krepšinis yra populiariausia sporto šaka Lietuvoje ir aš manau, kad tas susibūrimas, tos pergalės, tas susivienijimas žmonių tikrai duoda daug. Jeigu dabar būtų karas, ar eitum ginti tėvynės? Tai be abejo. Galiu pasakyti, kad esu patriotas. Nevažiuoju niekur iš Lietuvos, jau keli metai kaip ir žaidžiu Lietuvoje. Man čia patinka ir kaip ir sakiau, aš myliu Lietuvą. Kai tos programos yra tikrai socialiai atsakingos ir svarbios visuomeniai, tai visuomenėje taip pat vyksta kai kurie pozityvūs reiškiniai. Tai yra tėvynės, meilės tėvynėje, istorijos Lietuvos supratimas, gerumas ir kiti dalykai. Tai to mes ir tikimės.